1993 metais padariau teatro festivalį Žemaitijoje, buvo sausio 13 diena. Visa spauda Lietuvoje užsipuolė mane, kad labai įdomiai Raimondas Šilanskas mini kruvinąjį sausio mėnesio tą dienelę įdomėje. Praėjo 25 metai ir jeigu aš dabar daryčiau turbūt sausio 13 festivalį, turbūt niekas neberašytų. Nesakytų, kad tai yra baisu ir taip toliau. Vis dėlto tiek metų praėjo nuo to, kad mes iškovojom nepriklausomybę. Mes esam gyvi, mes laisvi, mes kalbam lietuviškai. Šiandien yra rugpjūčio 23, juodojo kaspino diena. Bet mes esam gyvi, mes kalbam lietuviškai. Paplokim vieni kitiems. Mes gyvi. Lietuva gyva. Aš noriu pasveikinti. Dėl to, kad tu prasčiausiai atrodai. Sakau, Raimi, kur bėda? Pažiūrėk į kelnes. Pažiūrėk, kaip atrodo direktorė. Pažiūrėk, kaip atrodo Eimu. Direktorius. Direktorius. O kaip mokinys atrodo? Mokinys. Nu, du kartus 7 klasė. Du metus. Labas vakaras, kaip jaučiamės, a? Iš tikrųjų gera matyti iš čia, bet gaila... Palauk, pabandom dar kartą. Kaip jaučiamės? Nu, o, nedagėrės. Jaučiasi, tu nedagėrės. Dabai. Kiek kainuos, susitarsim. Nu, štiriu. Oba, negali. Pažiūrėkit, jūsų nuotrauka kažkada bus kažkur tai. Tokia knygoje ant vienam variantė. Žygimantas Evaldas! Paplokit, paplokit! Nebija, nebija, mėlėjai, nusijimt į skėčius, pažiūrėkit į šitą. Ateini. Thank you.
birželio mėnesį pas labai garbingą žmogų. Tai yra Šarūnas Marčiulionis gimtadienis, šventė ir jau kaip gera, kai pakviečia ir pasako, kad tavo dainą, sako, klausome 10 kartų šeilės važiuodami New York'e. Nu, fantastika, tai aš noriu tą dainą padainuoti. Nuo kurio laiko, nuo to gimtadienio, aš ją pats dar labiau pradėjau mylėti. Tiesiog, daina apie keleivį, apie netgi du keleivius. Jinai vadinasi, du keleiviai, laikė. Šiandien šventės, bet ačiū jums už mano palaikymą, už mane ir kad jūs einate su manim. Mano kelias! Aš eisiu tuo keliu, mano laimę, tai pasilgau tavęs. Aš eisiu tuo keliu, mano meilę, žinau, kaip ryto dangus, kaip lėkia šiltas lietus, kur mano kelias. Laimė širdyje pajuto pačius gražiausius jausmus, ką meilė duos tas ir bus mano kelias. Ir kiaušiniai, sakėt. Ir dar duona. Šiaip iš tikrųjų galima tikrai labai smarkiai paplot seniūnai. Nes toks energingas žmogus čia pas mus yra, kad tokią iniciatyvą daro tas seniūnė. Myliu, aš jūs dar pabučiuosiu.